Žebriūnas ir politikos paragavo ir labai norėjo tos politikos ir netgi jo filmai rodė, kad jam tai įdomu ir kelionė į rojų ir chameleono žaidimai pagal Sartro pjesę ir netgi Turtuolis vargšas. Ir Žebriūnas buvo vienas iš sąjūdžio iniciatyvinės grupės narių. Jam politika rūpėjo, jis norėjo tuo užsiimti, bet nepavyko. Nepavyko, jo neišrinko niekur. Ir pats yra toks paradoksas. Visigi norėjo nepriklausomybės. Ir Žebriūnas buvo iš tų, kurie dirbo dėl nepriklausomybės. Bet būtent nuo nepriklausomybės, nuo to atsiskyrimo, nuo didžiosios šalies, kinas absoliučiai pasibaigė Lietuvoje. Jų kartai, jie buvo 60-mečiai, pilni idėjų, nukirsta, jokių galimybių. Žebriūno 6 ar 7 scenarijai, taip ir liko scenarijais jo stalčiuose. Jis pasitraukė į kaimą, kaip į tremtį ir užmarštis iki auksinės gervės ir nacionalinės premijos, bet tai jau jam 80 metų. 20 metų be kino visiškai užmaršti.